Kazlų Rūdos savivaldybė įsteigta ir veiklą pradėjo 2000-ųjų kovo 19 dieną. Šie metai Kazlų Rūdos kraštui yra jubiliejiniai. Lygiai prieš 10 metų Kazlų Rūdoje ir apylinkėse buvo įsteigta savivalda. Ir štai jau visas 10-metis, kaip mūsų kraštas tvarkosi savarankiškai. Per tą laiką, žinoma, daug vandens nutekėjo ir daug įvairiausių įvykių buvo linksmesnių ir liūdnesnių. Tačiau apie savivaldos prioritetus turbūt ginčytis nevertėtų. Tai iš tikrųjų labai geras dalykas, kada žmonės savo problemas, savo klausimus gali spręsti vietoje, nevykstant, sakykime, į Marijampolę ar į kitus miestus. Ir savivalda be abejo yra didžiulis demokratijos pasiekimas. Kovo 30 dieną iškilmingą tarybos posėdį skirtą Kazlų Rūdos savivaldybės įkūrimo dešimtmečiui pradėjo 2009 metais išrinktas meras Vytautas Kanevičius. Jis apžvelgė nuveiktus darbus, ateities planus, prisiminė savivaldybėje vadovavusius merus. Signatarams buvo įteikti padėkos raštai ir savivaldybės dešimtmečiui sukurti atminimo medaliai. Šią progą susirinkusiusius pasveikino dabartinės tarybos narė Judita Simonavičinė, Seimo narys Vytautas Sigitas Draugelis, vyriausybės atstovas Marijampolės apskrityje Paulius Uleckas, Kazlų Rūdos pirminės sveikatos priežiūros centro direktorė Marija Tėberienė. Nors Kazlų Rūdos savivaldybės veiklos kelias buvo vingiuotas ir nelengvas, šiandien galima pasidžiaugti pasiektais rezultatais infrastruktūros plėtros, švietimo, kultūros, sporto, sveikatos priežiūros, socialinės rūpybos ir tarptautinio bendradarbiavimo srityse. Atsiradusios naujos galimybės veikti, daryti, kurti, sutelki iniciatyvius žmonės bendram darbui. Kazlų Rūda labai išgražėjo, tapo gyventi patraukliu miestu, įgyvendino daugybę ambicingų projektų. Vienas reikšmingiausių atliktų darbų – viešosios bibliotekos rekonstrukcija. Moderni šviesi Kazlų Rūdos viešoji biblioteka duris atvėrė 2009 metais. Pastatas džiugina gyventojų akis, o bibliotekos darbuotojai savo veiklą stengiasi praturtinti žmonių sielas, padeda siekti žinių, dvasinio ir kultūrinio tobulėjimo. Bibliotekai atsivėrė galimybės tapti šiuolaikiškų informacijos, kultūros centrų, teikti daugiau paslaugų. Erdvė, šviesa, skoningas interjeras, menininkų darbai, kurie jaukia aplinką. Čia nuolat organizuojami renginiai, parodos, vyksta kompiuterinio raštingumo mokymai, yra internetas. Neseniai baigta Kazio Griniaus gimnazijos rekonstrukcija. Akį traukė ir išgražėjęs gimnazijos fasadas. Naujosius mokslo metus mokykla pradėjo visapusiškai pasiruošusi. Prieš rugsėjo pirmąją darbai virė Kazlų Rūdos pagrindinėje mokykloje. Čia tęsiamas projekto Kazlų Rūdos pagrindinės mokyklos pastatų rekonstravimas siekiant padidinti energijos vartojimo efektyvumą įgyvendinimas. Sudėtingų darbų kokybę prižiūri ir atsiradusias problemas aptarė savivaldybės administracijos direktorius Aleksandras Lenkutis, mokyklos direktorius Audrius Vaivada ir darbus atliekančios organizacijos atstovai. Šeimininkas namo. Statybininkas. Kokia šeimininkas šitų namų pavyzdžių? Nu, aš kaip tikras suvalkėtis, atsikirsiu daugiau. Rekonstruotas lopšelis darželis Pušelė. Įsimintina diena mažyliams atnaujinto darželio atidarymas.
Sparčiai vyksta mokyklų renovavimo procesas. Įgyvendinus projektą sutvarkyta Plutiškių vidurinė mokykla. Sudėti plastikiniai langai, pakeistos lauko durys, subalansuota šildymo sistema, pakeistas stogas, apšiltintos sienos. Renovuota ir Kazlų Rūdos pradinė mokykla. Sumažėjo suvartojamos energijos kiekis, padidėjo energijos vartojimo efektyvumas. Toliau plėtojama savivaldybės infrastruktūra. Intensyviai tvarkomi šaligatviai ir gatvės, remontuojami vietiniai keliai. Tai ypač aktualu visos Kazlų Rūdos savivaldybės gyventojams. Darbai įgyvendinami pagal priemonę savivaldos transporto infrastruktūros modernizavimas ir plėtra. Ilgus metus gyventojus vargino prastas susisiekimas žvirkeliu Kazlų Rūda Jūrės miestelis. 2010 m. rugpjūtį vyko šio kelio remonto darbai. Pagaliau kelias bus išasfaltuotas. Sėkmingai įgyvendinamas projektas vandens tiekimo ir nuotekų tvarkymo infrastruktūros renovavimas ir plėtra Kazlų Rūdoje. Tam skirtos ES fondų ir Lietuvos Respublikos biudžeto lėšos. Vienas projekto tikslų – pagerinti geriamojo vandens kokybę, išplėsti vandentiekio ir nuotekų surinkimo tinklus Kazlų Rūdoje. Prie naujų vandens tiekimo tinklų galės prisijungti per 300, o prie nuotekų tinklų per 400 naujų vartotojų. Vasara – tinkamiausias metas miesto infrastruktūrai tvarkyti. Pagal projektą pradėti medinės Antanavo koplyčios konservavimo ir restauravimo darbai. Unikalus kultūros paveldo objektas restauravimo laukė ne vienerius metus. Koplyčia unikali tuo, kad atspindi liaudišką sakralinę statybą. Tai vienas iš trijų tokio tipo objektų išlikusių Lietuvoje. Didžioji medinė šešiakampė koplyčia pastatyta 18 amžiaus pabaigoje. Toliau plėtojami savivaldybės kultūriniai mainai su Lenkijos Šypliškių valsčiumi. Dalyvaujama bendruose kultūriniuose renginiuose, skatinamas visuomenės ypač jaunimo kultūrinis aktyvumas. Vasaros pabaigoje meras Vytautas Skanevičius dalyvavo Šypliškėse surengtoje šventėje, kuri buvo organizuota įgyvendinant projektą Kultūros ABC. Šypliškėse koncertavo ir vokalinis moterų ansamblis Medeini, kiti meno kolektyvai. Tai tik keletas svarbesnių faktų ir įvykių. O kokiagi buvo savivaldybės veiklos pradžia? Balandžio 4-ąją savivaldybės meru išrenkamas Valdas Kazlas. Inauguruotas gegužės 14 dieną, minint 256-ąjį Kazlų Rūdos gimtadienį. Bendram darbui susitelkė savivaldybės taryba. Gruodžio 15 dieną pasirašyta pirmoji bendradarbiavimo sutartis su užsienio partneriu Vokietijos Zondershauseno miestu. Sausį buvusios nuovados pastate veiklą pradėjo Kazlų Rūdos policijos komisariatas. Rugpjūčio 19 dieną Kazlų Rūdos parapiją apsilankymų pagerbė Vilkaviškio vyskupas Juozas Žemaitis. Spalio mėnesį intensyviai tvarkomas miesto skveras Vytauto gatvėje. Valstybės įmonė Kazlų Rūdos mokomoji miškų urėdija yra viena iš 42 urėdijų esančių Lietuvoje. Metus sėkmingai užbaigė Kazlų Rūdos mokomoji miškų urėdija, kuriai vadovavo urėdas Albertas Zdanevičius. Urėdijos informacijos centrą gausiai lanko ne tik moksleiviai, bet ir Lietuvos bei užsienio turistai. Bendradarbiavimo sutartys pasirašytos su Rusijos Kaliningrado srities Gusevo rajonu ir Lenkijos Lvuveko miestu. Balandžio 23-ąją miesto dienos šventėje dalyvauja Gusevo atstovai. Atvyksta ir meno atlikėjo kolektyvas. Birželį Joninių išvakarėse iškilmingai atidaryta Kazlų Rūdos parko estrada. Rugpjūčio mėnesį Kazlų Rūdos savivaldybėje apsilankė naujasis Vilkaviškio vyskupas Rimantas Norvila. Rugsėjo 14 dieną aikštėje prie stadiono antrą kartą vyko miesto šventė Rugsėjo fiesta. Balandžio 4 dieną antro šaukimo tarybos pirmajame posėdyje meru vėl išrenkamas Valdas Kazlas. Balandžio 26 dieną švenčiama miesto diena. Šventės žiūrovai šiltai sutiko Rusijos Federacijos Kaliningrado srities Gusevo rajono atstovus. Rugpjūtį Kazlų Rūdos pirminės sveikatos priežiūros centras gavo greitosios pagalbos automobilį. Ceremonijoje dalyvavo sveikatos apsaugos ministras Juozas Oleka.
Rugsėjo 10 dieną Kazlų Rūdoje oficialiai atidaryti rekonstruoti senelių globos namai. Visus sveikino socialinės apsaugos ir darbo ministrė Vilija Blinkevičiūtė, Vilkaviškio vyskupas Rimantas Norvila, svečiai iš užsienio. Šiame pastate įkurtas ir socialinės paramos centras. Rugsėjo 11-ąją Kazlų Rūda šventė 260 metų jubiliejų. Atvyko susigiminiavusių miestų delegacijos. Susirinkusiuosius linksmino meno saviveiklos kolektyvai. Sveikinimo kalbą pasakė meras Valdas Kazlas. Savo 260 metų jubiliejų. Vakare koncertavo Lietuvos estrados žvaigždės. Janina Miščiukaitė, Viktoras Malinauskas, Valdemaras Frankonis. Du 2005-aisiais savivaldybė minėjo 5 metų gyvavimo sukaktį. Taryba ir administracija sėkmingai tęsė buvusios koalicijos darbus. Kultūros centre iškilmingai paminėta vasario 16-oji. Šventės metu savivaldybės mero Aido Vaišnoros patarėja Judita Simonavičinė įvardijo pirmąjį Kazlų Rūdos savivaldybės garbės pilietį. Kazlų Rūdos savivaldybės garbės piliečio vardas po mirties suteiktas nusipelniusiam miškininkui ir visuomenės veikėjui Juozapui Zigmantui Paltanavičiui. Vasario 18 dieną Kazlų Rūdoje atidarytas didžiausias šalyje medienos droždžių plokščių fabrikas Girių Bizonas, sukurta per 100 darbo vietų. Gegužės 30 dieną mieste vyko meno ir sporto šventė, skirta savivaldybės jubiliejui ir miesto dienai. Įdomiausias šventės akcentas – Lietuvos Respublikos Seimo ir Kazlų Rūdos savivaldybės tarybos bei administracijos draugiškos krepšinio rungtynės sporto centre. Atvyko Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko pavaduotojai Gintaras Steponavičius, Vydas Gedvilas, Marijampolės apskrities viršininko administracijos ir Kalvarijos savivaldybės atstovai. Per pertraukėles akis neatsitraukė nuo žavingų sportinių šokių atlikėjų porų. Koncertas miesto parke prasidėjo teatralizuota įžanga. Improvizuojami broliai Kazlai imitavo Rūdos gavybą ir kalvystę. Susirinkusiosius linksmino vietos bei kviestiniai folkloro ansambliai liaudės muzikos kapelos. Šviesi naktis, reinė siena, gražiai joti vandravo. Spalio pabaigoje pradėjo veikti nauji nuotekų valymo įrenginiai, pradėti statyti 2003 metais. Jie kainavo daugiau nei 2 milijonus litų, 75% skyrė ES FARE fondas, 25% lėšų vyriausybė. Lapkričio mėnesio pradžioje prasidėjo prekybos centro Valančiaus gatvės statybos darbai. Darbai vyko sparčiai ir sklandžiai ir netrukus prekybos centras atvėrė duris gyventojams. Gruodį suėjo 5 metai nuo Kazlų Rūdos verslo inkubatoriaus veiklos pradžios. Direktorė Mėrita Tamašauskinė džiaugiasi gerais rezultatais. Per 5 metus inkubuota 40 įmonių, sukurta 140 naujų darbo vietų, gauta 1 milijonas litų ES struktūrinių fondų parama. Inkubatorius – didelė parama pradedantiesiems verslininkams. . 2006 metais pradėtas rengti Kazlų Rūdos miesto bendrasis planas. Iniciatyvų savivaldybės žmonės susibūrė į Sūduvos vietos veiklos grupę. Rugsėjo 9-ąją nuo pat ryto žmonės rinkosi į populiariausią metų šventę Rugsėjo fiestą. Svarbiausias šventės akcentas – į Kazlų Rūdos miestą atvestos gamtinės dujos.
Simbolinį dujų fakelą uždegė aplinkos ministras Arūnas Kundrotas, akcinės bendrovės Lietuvos dujos generalinis direktorius Viktoras Valentukevičius ir savivaldybės meras Aidas Vaišnora. Aidint orkestro maršui ir žmonių aplodismentams, fakelas suliepsnojo. Susirinkusiuosius šventės ir svarbaus įvykio proga pasveikino Seimo narys Kazimieras Starkevičius. Žiūrovus ypač sužavėjo Kauno aviacijos klubo akrobatinio skraidimo meistrų pasirodymas. Gruodžio 22 dieną atidarytas ilgiausias ir moderniausias Lietuvoje pėsčiųjų viadukas per geležinkelį. Kazlų Rūdos gyventojai jau gali saugiai kirsti miestelį dalijantį geležinkelį. Balandžio 5 dieną pirmajame trečiojo šaukimo tarybos posėdyje meru išrinktas Česlovas Pečkys. Birželio 28 dieną policijos komisariatas iš senųjų patalpų išsikėlė į netoliese esantį rekonstruotą pastatą. 2007 vasarą Antanavo jaunimo klubas Draugai įgyvendino projektą Labirintas kaimo jaunimo kompetencijai kelti. Labirintas tapo maloniu ir jaukiu gyventojų ir svečių poilsio kampeliu. Rugpjūčio 25-ąją pasirašyta bendradarbiavimo sutartis su Ukrainos Koriukovkos miestu. Rugsėjo 8 dieną į tradicinę rugsėjo fiestą atvyko susigiminiavusių miestų delegacijos. Kartu su savivaldybės meru Česlovu Pečkiu ir administracijos atstovais jie padėjo gėlių prie Lietuvos prezidento Kazio Griniaus paminklo. Į savivaldybę dalyvauti šventėje atvyko filantropas, viešosios įstaigos Solidarity generalinis direktorius Gerhardas Josefas Karlas. Per šventę iškilmingos ceremonijos metu jam buvo uždėta garbės piliečio regalija, įteiktas liudijimas. Šeimos nuoširdžiai dėkoju už joms suteiktą didžiulę paramą. Vėliau svečiai pabuvojo pas ūkininkę Vilytę Mažintienę. Jie maloniai pabendravo, pašoko, ragavo ūkininkės pagamintų vaišių. Kaip visada, vokiečių delegacija nepamiršo senelių namų. Kiekvienam seneliui asmeniškai buvo įteikta dovanėlė. Toks dėmesys labai sujaudino senolius. Lapkričio 8 dieną Kazlų Rūdos savivaldybėje lankėsi susisiekimo ministras Algirdas Butkevičius. Buvo aptarta geležinkelio ir privažiavimo prie magistralės Via Baltica tiesimo klausimai, kitos svarbios susisiekimo problemos. Kalėdinio laikotarpio ypač laukia mažieji Kazlų Rūdos gyventojai. Atvykau pas jūs, vaikai. Ar gerai padariau? Balandžio pabaigoje Kazlų Rūdos pirminės sveikatos priežiūros centrą pasiekė ilgai lauktas greitosios medicinos pagalbos automobilis. Grįžtant į automobilį pasitiko meras Česlovas Pečkys, visuomenės sveikatos priežiūros skyriaus vedėja Vilija Stankevičiūtė, tarybos narys Vytautas Aputis, centro direktorė Marija Tėberienė.
Gegužės 17 dieną daug garbingų svečių atvyko į 4-ąją apskrities pučiamųjų orkestrų šventę Sūduvos dūdos, skirtą Kazlų Rūdos miesto 265-ajam gimtadieniui. Tarp svečių – kraštietis, žymus kompozitorius profesorius Rimvydas Žigaitis su dukra Audronė Žigaitytė Nekrošienė. Šventėje grojo Kazlų Rūdos kultūros centro, Kybartų, Lietuvos kariuomenės garbės sargybos orkestrai. Birželio 4 dieną kultūros ir sporto centrus pasiekė du nauji, modernūs 20 vietų autobusai. Grįžtančius autobusus pasitiko meras Česlovas Pečkys, jo pavaduotojas Valdas Merkevičius, tarybos nariai Genės Pūdienė, Audrius Bielskus ir kiti. Ypač džiaugiasi tarybos narys Vytautas Aputis. Aš tai juos galėčiau palyginti, jeigu būtų galima su, nu, taip jau kaudamas, kad po amerikiečių įsilaipinimo minuliai, reiškia, į Kazlų Rūdą atvažiavo laineriai. Iš tikrųjų, Kazlų Rūdos vardu didžiuojusi ir džiaugiuosi, kad pagaliau kažkas tai tokio įvyko Kazlų Rūdoje. Rugpjūčio viduryje Kazliškėse tradiciškai vyksta Bardų festivalis. Padedant savivaldybei ir kitiems rėmėjams, buvo nuspręsta pagerinti festivalio organizavimo sąlygas įrengiant sceną. Prie šio darbo prisidėjo visi, kas tik galėjo. Gražioje Kazliškių kaimo aplinkoje rinkosi bardai ir gitaristai iš visos Lietuvos. Puiki muzika, vasaros nakties romantika pritraukė didelį dainuojamosios poezijos gerbėjų būrį. Nelamuški katės, nele šalesis atbės, gerai kailiai grės, tu paukščio nelies. Nelamuški katės, nes dar vedar apgrės. Jevožia, laukė mūsų vyra, jeva, jevožia. Pavasaris šelmis, žydėjimas skina linksmybių vainiką, širdelį vėl pina jėvą. Rugsėjo 5 ir 6 dienomis mieste vyko tradicinė rudens fiesta. Šventės dalyvius linksmino pop grupė Vėjavaikės, liaudies muzikos kapela. Sporto mėgėjus intrigavo futbolo turnyras, baikerių paradas, dainavo Žilvinas Žvagulis. Dalyvavo aplinkos apsaugos ministras Artūras Paulauskas, Seimo nariai Mantas Varaška, Rokas Žilinskas, kiti svečiai. Vienas kreisi tu su savo draugais, kai sėdžiu vienas aš ir būna man liūdna, vardu vaikystėje skaitytas knygas, 10 metų gyvena ten liūtas. Gruodį mero Valdo Merkevičiaus kvietimu savivaldybėje lankėsi Lenkijos Fromburgo miesto gminos merė Kristina Levanska. Pasirašyto sutartį su sporto, kultūros ir socialinės paramos centrais. Puiki kalėdinė dovana savivaldybės gyventojams maestro Vytauto Juozapaičio koncertas. Gegužės 15. Visas pasaulis minėjo tarptautinę šeimos dieną. Gegužės 18. dieną paminėta šeimos diena. Susirinkusiosios pasveikino meras Valdas Merkevičius. Savivaldybėje yra daug šeimų vertų pagarbos ir susižavėjimo. Jos išauklėjo būrį šaunių vaikų, išsaugojo ir puoselėjo šeimos vertybės. Tuo pasidžiaugė ir į šventę atvykęs Seimo narys Mantas Varaška.
Jau daugelį metų sėkmingai dirba visoje Lietuvoje garsi Mocevičiaus firma Ginalas. Įmonė buvo įkurta pasirašius sutartį su didžiausia motorinių pjūklų gamintoja Vokietijos firma Stihl. Įmonė sėkmę garantavo per ilgą laiką sukaupta patirtis, darnus kolektyvas, tvirti ir patikimi tiekėjai. Na ką, Jūrės medis yra viena iš pirmųjų turbūt klijuotų konstrukcijų gamyklų tuometiniai Sovietų Sąjungoje nuo 76 metų pradėjusi gaminti klijuotas konstrukcijas ir nepakeitė savo pagrindinio profilio ir lik šiol. Uždaroji akcinė bendrovė Jūrės medis prieš porą metų įgyvendino technologinės linijos modernizavimo projektą, kurio vertė daugiau kaip 40 milijonų litų. Apie 80% savo produkcijos jie tiekia užsienio rinkai. Savivaldybė didžiuojasi, kad jos teritorijoje veikia tokios stiprios įmonės ir stengiasi skatinti ūkio veiklas, didinančias savivaldybės patrauklumą ir konkurencingumą. Savivaldybėje mažai išplėtotas žemės ūkis, kadangi daugiau kaip 60% teritorijos užima miškai. Tačiau yra įregistruota per 500 ūkių, o vidutinis ūkininko ūkio žemės plotas yra daugiau nei 9 hektarai. Nepaisant Lietuvą užklupusio sunkmečio, savivaldybės ūkininkai mato žemės ūkio teikiamą naudą ir suvokia jo plėtros perspektyvas, tad žemė dirba su dideliu užsidegimu. Svarbiausia, kad tėvų patirtį nebijodama sunkaus darbo perima jaunoji karta. O savivaldybė ieško būdų, kaip palengvinti mokesčių naštą ir paskatinti jaunuosius ūkininkus pasilikti kaime. Juk jaunieji ūkininkai – konkurencingo ir dinamiško žemės ūkio ateitis. Pastaraisiais metais daugėja gražiai išpuoselėtų sodybų. Auga gėlynai, prižiūrimos vejos, sutvarkyti vandens telkiniai. Džiugina žmonių aktyvumas, darbštumas, noras susikurti jaukią, gražią aplinką. Gražioje aplinkoje kuriasi kaimo turizmo sodybos. Taip formuojasi pažangi, sąmoninga ir iniciatyvi visuomenė. Tai, kas prieš kelerius metus atrodė tik idėja, šiandien jau realybė. Darbai veja vienas kitą. Per palyginti trumpą savivaldybės gyvavimo laiką visiškai pasikeitė Kazlų Rūdos krašto gyvenimas. Sutelkę savo sugebėjimus, patirtį, entuziazmą ir meilę gimtajam kraštui, siekime, jog mūsų savivaldybė visiems taptų jaukiais, saugiais ir ramiais namais. Darbai pradėti, telieka juos užbaigti.